Žuvininkai mes esme, žuvininkai mes esme, o jūs mielo žuvelė šokite draugė. Mano sielo šiandien šventė. Ir visi, kurie turi tokią baimę lysti vandenį, vieną kartą nugalėkit, taip kaip aš padariau. Ir dabar labai džiaugios kiekvienais metais šeilingas. Tai sveikatos jums visiems. Aš manau, tai pirmiausiai prideda laimės. Sveikas žmogus yra laimingas. Ir tai yra vienas iš laimės plius. Ir visiems tos laimės ir meilės. Ačiū, dabar jau galite duodinti ir jau vietinį televizorių video foto pašaisintai. Būkit sažiningas, kiek kartų sergate per 10 metų, per metus gripu ir panašiai kažkas? Jeigu klausimėt per 30 metų, tai pasakyčiau. Vienas sakė, buvau ligonė dėl to, kad nusipjojau pirštą. Kitas sakė, buvau, kad ant vinies užlipau. Tokių ligų, dėl kurių žmonės eina į ligoninės, na, tiesiog neturiu, negali būti jų, nes jos yra dėl to, kad mes esam neišmanėliai ir dažnai apsileidę. Jeigu mes mokėtume abecėlės sveikatos, tai į mediciną kreiptis nereikėtų, na, išskyrus nelaimės atveju. Bet būkit atviras, šitas įlipimas į šaltą vandenį gali apsiversti ir į antrą pusę. Jeigu darai be galvos. Jeigu darai be galvos, tai, bet kadangi mes darom viską su galva, matėte, visi nėrėm su galva, tai problemų būti negali niekada. Tai reiškia, su galva, į galvą reikia nerti, nerimą daryti. Jo, taip. Bet turbūt iškart šiandien aš negaliu to padaryti. Tai dėl to, kad jūs esate įsigandęs, baikštus, ateikite pas mus, mes jūs nuraminsime, nuimsim baimę, kartu įnersime, patikėkite, kartu su manim nėrės 31 tūkstantis, dar nei vienas nepasigėlėjo. Tai reiškia, kad galima nuo šiandien pradėti ir galiu... Taip pat įnerkite, aš jums pasirašau, kad viskas būtų puiku ir ypatingai džiaugsitės. O kaip su vyriškom lygom inkstais ir taip toliau? Tie reiškia vyrukai, kurie gyvenę sveikai, šitų lygų turi. Tas, kas gyvena sveikai, tai yra nežinoma dalykai jiems. O jūs mielo žuvelė, šokite draugę. Stintos plekšnės mes esme. Stintos plekšnės mes esme. O jūs mielos raudelė, šokite draugę. O jūs mielos raudelė, šokite draugę.